Sveiki visi. Šiandien darau reportažą iš savo šiltnamio. Prisidirbau. Sako, žinot, batsiuvys be batų. Aš išpikiavau už vakar savo pomidorus ir kadangi vakar buvo tikrai labai šilta diena, nusprendžiau, kad jie labai puikiai gali praleisti šiltnamį. Tai tos podelius atnešiau šiltnamį ir leidau dieną. Ir šiandien paryčiais 5:30 ryto prabudau su mintim, kad šiltnamis neuždarytas. Tai lėkiau ryte uždaryti šiltnamį. Tai buvo 5:30, temperatūra šiltnamyje rodė 0 laipsnių, daigai dar buvo gyvi. Dabar žiūrim, ką turim šiltnamį šiuo metu. Dabar yra 10 valandų, lauke pliusas, žiūrim, kas vyksta šiltnamį. Taip. Šitie stovėjo būtent čia daigeliai, tai jie atrodo liūdnokokai. Pasikraipė. Čia žvakės, kurios buvo uždegtos 5:30 ryte, kad išgelbėt situaciją. Šiuo metu šiltnamyje turim 26 laipsnius ir keliaujam žiūrėti, kas darosi su kitais daigeliais. Kiti daigeliai atrodo geriau, jie buvo padėti ant žemės ir tikriausiai mažiau gavo šalčio, taip išeina, nors kai kurie leipsta. Bet žiūrim, bandysim kažką tai su jais daryti. Taip, tai žinot, aš tokia esu nekantri, nesilaikysiu šį kartą instrukcijų, kad reikia laukti 12 valandų. Imu megafolį dar turiu nuo parodos likusi ir pilsiu į purkštuvą. Iš akies, žinokit, pilsiu, nežinau. Taip nepagailėsiu, bet eisiu gelbėt tuos daigelius ir žiūrėsim, kas bus. Kodėl megafolis? Nes tai yra biostimuliatorius. Ir jo sudėtyje yra jūros dumblių iš Šiaurės jūros. Tai mūsų augalam padeda ne tik apsisaugot nuo streso, bet ir atsigauti po streso. Kiek esam bandę, visada tas pasteisindavo. Tokio atvejo dar neturėjau savo praktikoje. Bet žiūrim, gal tie mano pomidorai ir išgyvens. Labai norėčiau, labai gaila būtų. Tiek daug veislių visokių pripirkau. Ką, viskas, uždarau duris, ateisiu patikrint vakare. Galiu iškentėti, nelaukiu vakaro, einu žiūrėti šiltnamį, va taip laiku atidaryta. Niekur nieko neišnešiau. Žiūrim, ką turim. Valio. Panašu, kad jie išgyvens. Tikrai išgyvens. Tai, kas buvo ryte, vaizdas visiškai kita. Žiūrim, temperatūra šiltnamyje. 33 laipsniai. Not bad. Ir žiūrim, kas darosi su kitais augalais. Viskas irgi atrodo gerai, tas vienas vargšiukas toksai, kur buvo lyg, tai kyla jau irgi. Valio. Eksperimentą šią tęsiu toliau. Nekelsiu augalų iš šiltnamio kažkur šilčiau, paliksiu juos čia, uždengsiu nakčiai agroplėvele. Ir manau, kad aš juos nuo karto palepinsiu megafoliu. Taip augalai jau įgaus tą atsparumą tiek šalnom, tiek karščiam, tiek sausrom, tiek viskam. Tegul jie po truputį save lepina.
O jūs, jeigu norite panaudoti Megafol, kreipkitės Linas Agro, nes jie yra šio produkto platintojai ir aš žinau, kad Lietuva jau atvažiavo Megafolis po 1 litrą. Taip kad ieškokit Linas Agro arba jų elektroninėje parduotuvėje Dotnuva Seeds.